Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems remia parduotuvių tinklas Sveikatos reikmenys, kvalifikuoti sveikatingumo patarimai bei tinkamų priemonių pritaikymas visose fizinėse parduotuvėse didžiausiose Lietuvos miestuose. Daugiau informacijos teida.lt. Labadiena, Žinių radijo klausytojai, su jumis Ignas Klėjus, čia laida Ateitis priklauso tiems. Laida, kurioje kalbame apie mokslą, kiekvieną savaitę grįžtame su mokslo temomis, nagrinėju jas kartu su savo svečiais. Šiandien skirsime laiką sintetiniai biologijai, jei taip trumpai. Aš žinau, kad Žinių radijo eteryje yra kalbėta šita tema iš vairiausių pusių. Na, aš pabandysiu iš savo pusės savo pašnekovą paklausinėti, sužinoti, išsiaiškinti. O šiandien pas mane laidoje lankosi Laurynas Karpus, kuris yra sintetinės biologijos startuolio Biometrics Designs direktorius, bendrai kūrėjas ir šiaip turbūt puikus specialistas savo srities. Labą dieną. Sveiki. Ar dažnai, Laurynai, tenka aiškinti kitiems žmonėms, kas yra jūsų sritis, ką jūs veikiate ten, ir ar dažnai žmonės nesupranta? Tikrai taip, tikrai tenka dažnai pasakoti. Kur dažniausiai tai tenka daryti? Dažniausiai tikriausiai šeima ir draugai. Tai reiškia, kam reikia papasakoti, ką tu veiki. Nes paprastai, kai kalbi su savo srities kolegom, tai yra šiek tiek paprasčiau. Tačiau geras dalykas yra tai, kad kiekvieną kartą pasakojant, tu randi būdų, kaip tai pateikti suprantamiau. Ir kiekvieną kartą... Mokaisi pats iš savęs, ar ne? Būtent. Tai kiekvieną kartą tas pasakojimas yra vis arčiau tos, taip sakant, tiesos, kad žmogus iškart suprastų, apie ką jiną kalba. Tai šeima jau supranta, ką jūs veikiate. Nu, tarsi, aš tai įsivaizduoju, jeigu jūs mokėtės, studijavote tai gal tu buvo laiko visai paaiškinti šeimai, ką... Būtent, po biškį pribrendo. Ar tiesa, kad sintetinė biologija apskritai apjungia turbūt visas įmanomas gyvybės mokslo disciplinas? Galima taip teikti? Žinoma, ir ne tik gyvybės mokslo disciplinas. Kadangi sintetinė biologija yra kaip ir daugiau inžinerinės sritis, tai ji apima ne tik tokius bazinius dalykus, kuriuos galima įsivaizduoti, kaip, sakykime, biologija, chemija, fizika, kur yra tame moksle tiesiog žaismas tarp šitų dalykų, bet taip pat ir kiti dalykai, kurie galbūt yra mažiau tikėtini. Kas, pavyzdžiui, yra mažiau pavyzdžiui, tikėtini? Pavyzdžiui, tai yra ta pati matematika, matematinis modeliavimas. Tai reiškia, kai mes konstruojam kažkas biologinės sistemas, yra labai neefektyvu sukonstruoti milijonų skirtingų variantų ir žiūrėti, kas veik. Todėl buvo labai greit pradėta telktis ties matematiniais modeliavimais, kažkais fizikiniais modeliais, kurie galėtų numatyti, kaip kažkokia sistema elgsis. Kad galima būtų pirmą paskaičiuoti, nors ir šiek tiek netiksliai, bet jau, kad tai būtų link teisingo atsakymo. Ir todėl šitas sritis yra super, super iš tikrųjų plati, nes reikia, kai kuri kažkokia biologinė sistema, reikia galvoti apie daug dalykų vienu metu, iš esmės. Tai reikia turėti daug specialistų skirtingų sričių, ar jūs kaip sintetinės biologijos specialistas jau esate tų visų sričių specialistas? Tikrai ne. Tai visas turbūt grožis ir žavesys šito mokslo yra tai, kad reikia itin daug skirtingų perspektyvų ir iš esmės, kuo daugiau skirtingų sričių ekspertų spręs panašias biologinės problemas, tai reiškia, sakykime, bandys sukurti naują lastelę ar ten bandys sukurti naują baltymą su naujom savybėm. Tai paprastai to specialisto, kurio nėra kambaryje, su ta vieta problemos ir iškils bedarant tą bio objektą. Ar galima paprastais žodžiais paaiškinti, kokia yra sintetinės biologijos esmė? Aš neklausiu konkrečiai, kas yra sintetinė biologija, bet sintetinės biologijos esmė, turbūt šitas mokslas turi savo esmę konkrečią. Taip, tai iš tikrųjų galima turbūt daug būdų atsakyti šį klausimą, nes kiekvienam sintetinės biologijos esmė gali būti šiek tiek kitokia. Yra tokie kaip ir pagrindiniai dalykai, ko yra siekiama. Tai yra viena, tai yra
siekiame nuo nulio sukonstruoti kažkokį gyvą organizmą. Mhm. Tai čia yra toks kaip dar nepasiektas, bet jau link to eina. Tai reiškia, sakykime, gal mes dar negalime sukonstruoti visiškai sintetinės gyvybės, bet, pavyzdžiui, mes jau esame parodę, tai yra pasaulyje, tai yra parodyta, kad galime paimti bakteriją, išimti iš jos visą genomą, visą DNR, kuri koduoja visą informaciją, įdėti kažkokį sintetinį genomą, kuris sukonstruotis yra laboratorijoje. Ir parodyta, kad toks organizmas yra gyvas. Tai reiškia, žingsnių link to yra žengta, tačiau kadangi sirtis yra tokia plati, turbūt nereikėtų žiūrėti tai, kaip tik sukurti naują kažkokį gyvą organizmą. Tai gali būti, kad ir sukurti kažkokią naują biologinę molekulę, kurios nėra, sakykime, tai dar nėra gyvas organizmas, bet tai jau yra kažkokia nauja biologija iš esmės. Tai yra prasideda nuo mažų labai dalykų ir gali eiti iki labai plačių dalykų. Tai dar nėra sukurta dirbtinė gyvybė. Man labai buvo įdomu, aš ieškojau, nesu sintetinės biologijos specialistas, daug domėjausi ir galvojau, nu, ar gal nesu girdėjęs apie tai, tai kaip yra iš tiesų, nėra, tiesiog yra kažkokie modifikuoti. Iš tikrųjų viskas priklauso nuo požiūrio, tai reiškia, kas yra gyvybė, kur mes nubrėšime ribą tarp visiškai sintetinio organizmo, pusiau sintetinio ar šiek tiek pamodifikuoto natūralaus organizmo. Jeigu taip kalbant, super, super griežtai, tai tikriausiai dar mes nepriėjome prie to lygio, kad mes galėtume, taip sakant, nuo A iki Z visiškai sintetinį organizmą sukurti. Ko trūksta? Patirties. Patirties. Tikriausiai tai nėra taip toli, bet tiesiog reikia šiek tiek daugiau laiko ir tiesiog, kad mokslas patobulėtų iš visų pusių. Tai reiškia, ne tik, sakykime, galbūt mes patobulėjame šiek tiek iš biocheminio supratimo, bet galbūt dar reikėtų patobulėti iš kokio modeliavimo supratimo. Kad galima viską būtų suvesti į vieną vietą ir pabaigti iki galo. Kaip manot, kaip kovosit su konspiracinėmis teorijomis, kai jau tai bus padaryta? Ir kaip dabar kovojat? Nes aš tikiu, ta prasme, jei mes dabar sulaukėme labai daug sąmokslo teorijų, konspiracinių teorijų, tokių keistų pasisakymų, tai, kas dabar, tarkim, vyksta pandeminiu metu, kas yra turėtų būti visiškai suprantama ir įprasta, nes tai, ką žmogus tikrai supranta, infekcinė liga, aš sirgu, viskas ar. O tai sintetinė biologija yra, man atrodo, gana turi dar, jinai ganėtinai dar toli nuo žmonių suvokimo, mano nuomonė, kad nuo paprastų žmonių suvokimo. Ir taip, ir ne. Iš vienos pusės sintetinę biologiją galima laikyti kaip labai unikalią sritį, bet iš kitos pusės sintetinės biologija yra kaip ir į apimą, sakykime, ir biotechnologijas. Tai reiškia tai, kas jau yra plačiai taikoma ir naudojama. Tai yra čia sintetinė biologija iš esmės yra, taip sakant, dar priklauso nuo laipsnio, kiek tai yra unikalus dalykas. Nes iš esmės viską pakeičia galbūt supratimas, kai tu pradedi galvoti apie tai, kad genetinis kodas iš esmės ir išo toks pat visus gyvus organizmus. Tai reiškia, žmonės turi DNR kodą, jis koduoja, kas yra žmogus. Gyvūnai turi DNR kodą, augalai turi tą patį DNR kodą, bakterijos turi lygiai tokį patį DNR kodą. Taip. Tai reiškia, ne tas pats kodas, koduoja skirtingą informaciją, bet principas yra tas pats. Tai iš esmės, kai yra visi, sakykime, etiniai klausimai dėl, sakykime, ar mes valgom gyvūnus, ar mes valgom augalus, ar mes, sakykime, valgom kažkokio bakterinio pagrindo produktus, kas yra gyvybė, visi savo nusipriešė tam tikrą ribą, tai taip pat lygiai, kai mes tiesiog sukursime šiek tiek kitokią DNR instrukciją, tai bus lygiai tos pačios, iš esmės, etinės ir konspiracinės problemos, tai yra, kad tai yra netikra. Ar ten tai yra modifikuota, ar tai yra visiškai netikra, bet iš esmės tai yra tiesiog kitoks receptas. Tai kokios tos etinės problemos? Tai, kad keičia apskritai mūsų suvokimą, sintetinė biologija gali keisti mūsų suvokimą į tai, kas yra gyvybė. Tai kaip ir problema, ar ne? Nes mes esam konservatyvūs. Tikrai taip. Žmonė yra konservatyvi. Bet aš ką ir norėjau pasakyti, kad kai yra debatas, sakykime, tarp augalų ir gyvūnų, tai toks pat debatas galėtų būti tarp gyvūnų ir mažesnių, tarp augalų ir mažesnių organizmų, ir tarp mažesnių organizmų ir visiškai sintetinių organizmų. Tai reiškia, bent jau iš mano požiūrio, tai yra, kad etinės problemos išlieka labai panašios. Tai čia yra tik tai, taip sakant, mastelio klausimas, tai reiškia, ant kiek mes pakeičiam. Ar mes jau turime kažką tais,
Na, arti savęs savo būtyje, ar nežinau, galima sakyti, savo būtyje, mes naudojam jau kažką tais sintetinės biologijos pagalbą sukurtus produktus, neproduktus. Galite papasakoti šiek tiek? Tikrai naudojame, galbūt ne tą sintetinę biologiją, apie kurią kalbėjome pokalbio pradžioje, tai yra kaip visiškai dirbtinė ląstelė, bet, sakykime, sintetinės biologijos produktai, tokie kaip, sakykime, kažkokie pagerinti baltymai ar kažkokie fermentai, kurie yra tiesiog evoliucionuoti dirbtinai, pagerinti, tai jų tikrai apstu yra, jeigu klausit buityje, tai tikrai, sakykime, kalbant nuo tokių bazinių dalykų kaip valikliai, visokie skalbimo milteliai ir kitos priemonės, kurios turi kažkokius detergentus, tai paprastai tai nėra kažkokie gamtoje aptinkami baltymai. Tai yra paprastai pagerinti, kažkokį padaryti stabilesni, tiesiog jų genetinis kodas iš esmės buvo pakeistas. Taip. Tarkim, dar grįžtant prie dirbtinės gyvybės, kurios dar šiaip neturim taip tokios jau realios, kaip jūs manot, kur tai būtų galima pritaikyti tą dirbtinę gyvybę, nu, dirbtinę ląstelę jau tikrą sukurtą, kur tai galima būtų pritaikyti ateityje? Vėlgi, čia visiškai priklauso nuo žmogaus fantazijos. Kai išmokstam konstruoti kažką visiškai naujo, tai pritaikymai ateina, pritaikymų banga tiesiog, tai čia tas pats, kas mes sukūrėme kompiuterį, ir tada ar kažkas įsivaizdavo, kad, nežinau, turėsime Facebooką po 20 metų. Tikriausiai ne. Tai čia yra kaip ir tokia įgalinanti technologija. Tai galima įsivaizduoti, jeigu kalbam grinai apie organizmus kažkokius kitokius, tai galima įsivaizduoti, kad jie galėtų padengti tokį patį spektrą užduočių, kaip dabar atlieka, nežinau, iš geležies padaryti robotą ir panašių medžiagų. Tik jie bus, sakykime, galbūt mažesni, autonomiškesni. Tai galima galvoti ir apie terapinius pritaikymus, ir apie diagnostinius pritaikymus, bet turbūt apie sintetinę biologiją vėlgi reikėtų galvoti ne tik kaip apie gyvybės padarymą, bet ir kaip mažesnių dalykų išnaudojimą. Tai reiškia, pavyzdžiui, visokios molekulės, kaip baltymai, fermentai, tai irgi yra jau dabar naudojami diagnostikoje ir panašiose taikymuose. Vat paminėjot ir lygų gydymą, ne? Na, turėsime, tai būtų galima plačiai taikyti tiek ir su tais pačiais fermentais ir panašiai. Kokias dar globalias problemas galime įspręsti, jau gal dabar galime įspręsti, neskaitant tų lygų? Tikrai po truputį yra sprendžiama sintetinės biologijos pagalba įvairios problemos, tai tiek susijusios su maistu planetoje, tai sakykime dabar visiems gerai žinomas, jeigu nesuklys pavadinimo, Impossible Burgers yra, gal teko girdėti? Ne, neįtikėtini burgeriai. Taip, man rodos tai vadinasi, tai pavyzdžiui, jų visas yra, taip sakant, visa technologija yra viena, tai yra mėsa iš sojų ir lyg bulvių, bet visa esmė yra, kad jie sintetinės biologijos būdu produkuoja hemo baltymą. O hemas suteikia ir skonį, ir tai, taip sakant, ko žmogus valgantis mėsą ieško mėsoj. Tai reiškia, o kaip tą hemą gauna, tai yra augalinės kilmės hemas, baltymas, ir jie tą geną perkelia į mieles, ir mielės gamina tą baltymą. Nes jos labai sparčiai augas, dauginasi. Taip, tai yra paprastas būdas, iš esmės paprasta sintetinė sistema gaminti tiesiog vieną baltymą, tada nereikia auginti augalų, grįnint, ir iš esmės jie tą baltymą molekulę deda į to savo augalinės kilmės mėsą, ir jos skonis tampa staiga kaip mėsos. Tai va čia yra, pavyzdžiui, labai toks aišku pirminis pritaikymas, bet tai yra pritaikymas, kada mes galime pakeisti, sakykime, mėsą augalinę mėsą, ir jos skonis bus idealus. Ar tai jau yra šiaip taikoma, ta prasme, ko reikėtų, kad mes galėtume čia, tarkim, nežinau, Vilniaus senamiesty nuėję į burgerinę, užsisakyti tokį burgerį? Aš esu tikras, man atrodo, čia vegetarų rojus. Aš esu tikras, kad jau pardavinėja Lietuva. Aš dabar tikrai nepasakysiu, kas, bet aš tikrai esu matęs, kad jau galima tai gauti. Nes kitas lygis yra, tai čia yra, taip sakant, skonis, kitas lygis yra mėgintuvėlį auginama mėsa iš ląstelių. Tai reiškia, čia jau yra kitas. Tai yra, kad tai jau tikrai yra mėsa, kokią mes žinome mėsą, bet ji yra ne gyvulinio, bet ląstelinio pagrindo. Tai iš esmės, problemos susijusios su maistu yra intensyviai tikrai
sprendžiamos. Kalbant apie, na, kiekviena technologija, kiekvienas mokslas turi savo kažkokius ir šalutinius, reiškia. Aš nežinau, aš tikiuosi, kad kažkokių tais labai ryškių reiškinių sveikatai tai gali neturėti, bet kokios pagrindinės problemos, grėsmės, kalbant apie sintetinę biologiją, kaip jūs manote? Sintetinė biologija iš tikrųjų yra ir nuostabi, ir pavojinga tuo, kad jos galimybės yra beveik neišsemiamos. Tai reiškia, čia yra kaip, taip sakant, mes turime programinį kodą, mes galime parašyti nuostabią programą redaguoti nuotraukoms, taip. Ir galime parašyti nuostabų virusą, kuris, taip sakant, sklis po kompiuterius ir keis jūs slaptažodžius, sakykime. Tai nenoriu pasakyti, kad sintetinė biologija lygų, taip sakant, pavojingų medžiagų dizainas ir kūrimas, bet kaip su kiekviena super svarbia ir daug potencialų turinčią technologiją galima panaudoti dvejop. Todėl iš esmės yra labai svarbu gal ne iš karto imtis kažkokių sankcijų, kažkokių daugiau valstybės lygių, taip. Kad tai stabdyti, bet mažų mažiausiai reikėtų pradėti apie tai kalbėti. Nes vienas DNR kodas gali, taip sakant, gydyti, kitas DNR kodas gali įžeisti. Jūs manot per mažai kalbam? Ar tai jau vyksta? Mes nematom mažai kalbama. Apie tai tikrai yra kalbama. Bent jau tikrai yra tekę matyti Europos Sąjungos ir Amerikos vyriausybės įvairių posėdžių, kada biosaugumo problemos yra nagrinėjamos iš esmės. Tai tikrai nėra palikta nuo šaly. Bet ar tikrai jau yra sprendimas, kuris, taip sakant, užtikrins, kad tai jau yra, taip sakant, kad nieks niekada nepadarys, ypač kai tai taps visiems labiau prieinama. Tai reiškia, genetinė inžinierija jau, taip sakant, yra ne už kalnų, ne tikriausiai ne po 10 metų, o po metų. Kokių resursų reikia, kad norint sintetiškai sintezuoti tam tikrus dalykus, ar reikia didelių resursų, reikia didelės laboratorijos, didelės komandos, ar kuo toliau tų resursų reikalavimai šiek tiek mažėja? Kiekvienais metais tai yra vis prieinami. Tai reiškia, pirminis dalykas, ko reikia, tai yra žinios, ką su kuo valgyti, taip sakant, kaip tai padaryti iš viso, bet tos, taip sakant, žinių barjeras, kuris yra reikalingas, sakykime, sukonstruoti kažkokį DNR fragmentą, jį patalpinti į bakteriją, kad jį kažką ten su to DNR fragmentu darytų, skaitytų, kažką kurtų, yra kiekvieną mėnesį netgi tikriausiai vis paprasčiau. Tai reiškia, jeigu žmogus turi bazinę žinias, tai pradėti tai daryti garaže yra, taip sakant, laiko klausimas, nes jau tikrai dabar, žinau, yra įvairios biohakinimo bendruomenės, kuriuose žmonės užsiminėja vat, tiek genetinį inžinieriją, tiek kažkokiais mikroorganizmų konstravimais, tai reiškia, nu, tai yra kaip... Tai didelis proveržis yra, iš tikrųjų. Aš prieš laidą skaičiau nemažai ir mokslinių, ir mokslo populiarinimo straipsnių jūsų srityje, ir buvo keletas straipsnių prieš 10 metų, ir man toks kilo klausimas, tai kaip pažengė per 10 metų, koks tas proveržis, kas atrodė tada neįtikėtina, ką dabar galim, yra kažkas tokio? Turbūt didžiausias proveržis per 10 metų tai buvo, taip mes kiekvienais metais vis geriau suprantam egzistuojančias biologinės sistemas, tai leidžia mąstyti apie naujas biologinės sistemas, o kaip galėtume dabar iš tų žinių, kurias dabar turim, kaip mes galėtume kitaip sukonstruoti. Tai šitas dalykas auga. Bet turbūt didžiausias dalykas, kuris paaugo, tai yra, kadangi viską koduoja DNR, ir iš esmės viską konstruodami mes pirmą turim DNR turėti. Tai kodą, ta prasme. Būtent. Tai reiškia, mums reikia chemiškai susisintetinti, pasidaryti, pasigaminti tą DNR kodą, kuris kažkam koduoja, kažkokią reikšmę turi. Tai DNR sintezės atpigimas yra numeris vienas dalykas, dėl ko sintetinė biologija dabar taip stipriai važiuoja į priekį. Tai reiškia, jeigu mes prieš 10 metų galėjom nusipirkti vienos kilobazės, tai reiškia 1000 vienetų informacijos kiekį DNR, tai galėjo kainuoti 1000, tai dabar mes tai galime padaryti už 40 €. Tai reiškia, ir tai reiškia, kad mes galime patikrinti daugiau dalykų, tai reiškia, kad tai yra prieinamiau daugiau žmonių. Tai iš esmės viską keičia. Visiškai pabaigai norėjau jūs paklausti, ką jūs sintezuotumėte, jei turėtumėte kažkokias neišsemiamus resursus? Tikriausiai
tikriausiai daryčiau tai, ką darome dabar su kompanija. Tai, papasakot gali šiek tiek. Mes iš esmės kuriame naujus baltymus. Tai reiškia, yra gamtoje tam tikri baltymai, jie atlieka tam tikras funkcijas ir mes žiūrėdami juos ir modeliuodami juos tiek su ten dirbtiniu intelektu, tiek su laboratorijos testavimais, mes iš esmės labai pasvertai spėjame, kokia turi būti DNR arba amino rūgščių seka, kad mes gautume kažkokį naują baltymą, naujos formos, su nauja funkcija. Tai su neišsemiamu DNR šaltiniu, ką mes tikrai darytume, tai mes tiesiog neišsemiamai daug laiko skirtume naujų baltymų dizainam. Ir kas, tai, kas įvyktų to pasiekoje? Iš esmės, mes vieną tai turėtume itin, itin greitesnį progresą supratime, kaip DNR lemia, taip sakai, kaip amino rūgščių arba kaip DNR kodas lemia baltymo susilankstymą. Ir mes greičiau išspręstume esminės problemas, kurios dabar kyla, tai reiškia tas neapibrieštumas, kad kažką konstruojant, tu ne visada žinai, ką gausi gale. Ir kuo daugiau tu kartų tai pabandai padaryti, tuo tu daugiau taisyklių apie tai išsiaiškinti. Tai iš esmės begalinis šaltinis DNR mums leistų tai daryti daug greičiau. Taisyklės išsiaiškintume greičiau. Ir iškart galėtume pradėti daug efektyviau taikyti baltymus. Tai tiek, kad ir kovojant prieš virusus, kurie dabar yra taip, tokie aktualūs. Taip, vienas. Na, arba variantai. Būtent. Tiek, sakykime, konstruoti naujus fermentus, kurie galėtų būti naudojami ar gamyboj, ar panašiai, kurie tiek yra svarbus ekologijoje, nes, sakykime, kaip pavyzdys yra fermentai, kurie ten degraduoja atliekas. Tokių fermentų yra, bet jie vis dar nėra efektyvūs. Tai iš esmės tai atvertų tiesiog naują galimybę. Galim įsivaizduoti, kad kažkada tais galėtume tikėtis, kad mūsų visas šiukšlės kažkas tai sufermentuos ir suskaidys. Tikrai taip. Ir manau, kad tikrai netolimoje ateityje. Tai čia mūsų visiškai ateitis, čia mūsų išeitis iš baisios padėties, nes mes esam teršėjai iš prigimties. Tikrai taip. Aš padėkosiu Jums, Laurynai, kad atvykote į studiją pokalbiui. Dar klausytams noriu priminti, kad šiandien laidoje kalbėjome apie sintetinę biologiją, jos galimybės, ką mes galėsime padaryti, ką mes jau darome dabar, ką žmonė daro dabar ir ką galėsime padaryti ateityje. Mano studijoje lankėsi Laurynas Karpus, kuris yra sintetinės biologijos startuolio Biometra Designs direktorius ir bendrai kūrėjas. Ačiū Laurynai ir ačiū iki kitų kartų. Iki. Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems remia parduotuvių tinklas Sveikatos reikmenys, kvalifikuoti sveikatingumo patarimai bei tinkamų priemonių pritaikymas visose fizinėse parduotuvėse didžiausiose Lietuvos miestuose. Daugiau informacijos teida.lt